Šiandien info studijoje matysite. Savivaldybėje ko gero pirmą kartą susirinkta iškilmingai nutraukti investicijos sutarties. Šiauliuose tarptautinė pagyvenusių žmonių diena išsiskyrė ne tik renginių, bet ir juos lankančiųjų gausa. Šiaulių apygardos teisme 32 metų vyriškis išklausė 13-ąjį savo gyvenime nuosprendį. Sveiki gyvi, Šiaulių televizijos eteryje nuo šios dienos darbą pradeda info studija. Kviečiame žiūrėti svarbiausias ir įdomiausias šios dienos aktualijas. Šiaulių miesto savivaldybės spaudžiama šalies valdžios mandagiai išprašė milijonai žarstyti žadėjusius investuotojus Rail Skyway Systems. Ši esą naujoviško transporto laboratorija Šiauliuose kurti žadėjusi bendrovė vos prieš kelią savaitę sutikta kaip išskirtiniai investuotojai, ypač po to, kai pervedė milijono litų užstatą. Tačiau aukščiausiai valdžiai paraginus Šiauliai privalėjo su ja atsisveikinti, kitaip pagrasinta net prokuratūra. Išprašyti investuotojai neslėpė supykę, tačiau su savivaldybė žadėjo nesibylinėti. Šiaulių miesto savivaldybėje pirmą kartą susėsta iškilmingai pasirašyti investicijų sutarties nutraukimo. Kaip ir žadėta po tarybos posėdžio, kuomet politikai nusprendė nutraukti dar net neįsibėgėjusią sutartį su Rail Skyway Systems, iškviesti bendrovės atstovai. Ant stalo dokumentas – nutraukti sutartį abipusių susitarimų. Na, iš tikrųjų nebuvo sunku, jie geranoriškai, tai yra, jie suprato ir geranoriškai atvyko dėl šitos sutarties nutraukimo. Na, o kaip galima jaustis, aš vykdžiau tarybos sprendimai. Mistinio transporto laboratorija Šiauliuose įkurti žadėja ir noriai apie tai ir apie būsimas investicijas. Be perstojo, kad beje Rail Skyway Systems vadovai staiga tapo uždari ir nepakantus žurnalistams. Te pasakė, kad atgavę milijono užstatą su Šiauliais dėl nieko nesibylinės. To mes daugiau interviu nedūtų. Kiek mes savo požiūrį išsakėme, niekada nebuvo spausdinta ir niekada nebuvo parodyta. Dėl to jūs viską rašote iš vienos pusės. Antrą pusę jūs nežiūrite. Dėl to mes... Mes dabar ir atėjom jūsų išklausyti, kokia ta antra pusė. Tai vėlgi bus tas pat, kad jūs nieko nedėsite ir iškreipysite mūsų žodžius. Pasakykit, neiškreipysite. Jokios informacijos. Šiaulių miesto meras sako, kad investuotojus išlydi su gan skaudančia širdimi. Esą, jeigu ne šalies valdžios spaudimas, Rail Skyway Systems su savo superpažadais investuoti į neva revoliucinę transporto laboratoriją Šiauliams nekliuvo. Sakykit, jeigu ne premjero pastabos, ar būtumėt nutraukę sutartį? Ne, tikrai nebūtumėt nutraukę. Jei nebūtų buvę premjero, nebūtų buvę prezidentės nuomonės mūsų bendrovės klausimų, mes tikrai nebūtumėm galėję nutraukti, nes mūsų sutartyje buvo įdėta labai daug saugiklių dėl investicijų vykdymo ir buvo numatyta, kad per pirmuosius metus turėjo susiprojektuoti, po to per antrus metus investuoti ne mažiau kaip 20 milijonų. Dar prieš tarybos posėdį, kai jau buvo žinoma, kad Šiaulių politikai sutartį nutrauks, šie investuotojai minėjo jau radę kitą vietą, kur gaus sklypą styginio transporto bandymams. Šiaulių miesto meras sako, kad tikrai būtų šokiruotas, jeigu iš Šiaulių šalies valdžiai rekomendavus išprašyti neva nepatikimi investuotojai tikrai rastų nišą kur nors kitur Lietuvoje. Va, tokiu atveju čia yra retorinis klausimas, jūsų iš tikrųjų tuomet rinksis taryba mano į posėdį ir galvosime, prašysime matyti tuomet tada detalesnių paaiškinimų, kodėl Šiauliuose nebuvo galima investuoti. Labiausiai matyti tada klausim konservatorių. Net ir po kilusio sambrūžio, kuomet pradėta kalbėti, kad prieš leidžiant investuotojams pasirašyti sutartis reikėtų apie juos surinkti visą patikimumą garantuojančią informaciją, meras sako, kad kol kas to nedarys. Miestą te domina, bet kokie būsimi verslo partneriai. Ir savivaldybė iš karto sakydama, sutikdama svečią, sakytų, kad na, mes dabar čia tokie esame dideli, mes nelabai jūsų laukiam, jūs pirmą įrodykite, ar turite lėšų, antrą įrodykite, ar turite kompetencijų, trečią, gal nedraugiški esate mūsų valstybės atžvilgių, įrodykite ir taip toliau. Na, tokių dalykų, jeigu bus įstatyme kažkokios tai nuostatos, mes tą darysim. Bet šiandieną mes tikrai labai draugiškai su visu svetingumu juos priimame.
Valdantiesiems sutarus nuo šiandien 35 litais didėja minimali mėnesio alga – nuo 1000 iki 1035 litų arba 300 eurų. Padidinti atlyginimą iki tokios sumos papildomai šiemet reikės 5 milijonų litų. Šiuos pinigus savo biudžetuose turės rasti savivaldybės. Kokia našta užguls Šiaulių savivaldybę, teiraujomės miesto mero Justino Sartausko. Didės tik minimaliai mėnesinė alga ir minimalios mėnesinės algos administracijoje nėra, bet mes turime per 100 įstaigų, biudžetinį įstaigų, kuriuose darbuotojai yra gaunančių minimalią mėnesinę algą, tai yra popierėje 1000 litų, ir jiems alga didės. Per spalio, lapkričio, gruodžio mėnesius mums iš savivaldybės biudžeto reikės apie 120 tūkstančių litų, kartu su sodros mokesčiais. O kitais metais jau reikia per 500 000 litų. Na, šitų lėšų mums užprašė finansų ministerija, kiek reikės lėšų ir tikimės, kad valstybė kompensuos. Ar taip įvyks, kol kas buvo patikinimai, kad už šiuos metus reikės rasti iš savo biudžeto, o kitais metais jau planuojant biudžetą bus įvertinta, bet mes savivaldybės asociacijoje bent jau svarstom, kad turėtų būti ir šiemet padengtos, nes savivaldybės laisvų lėšų neturime. Perskirstydami biudžetą, matyt, ieškosime netekusio asignavimų arba iš sutaupytų lėšų. Kasmet mes tokių lėšų randam. Ir dar vienas šaltinis, tai yra papildomos viršplaninės įplaukos, jeigu tokių bus. Savivaldybės administracijoje atlyginimai skaičiuojami nuo minimalios bazinės algos, kuris šiuo metu yra 122 litai, ir kiekvienas tarnautojas turi savo koeficientą, iš kurio yra dauginama. Taip kad jiems bazinė dydis nesikeičia ir alga nedidės, o valstybės tarnautojai, kuriems koeficientas, nuo kurio skaičiuojama, yra 450 litų, ir taip pat jis nekeičiamas. Taigi padidėjimo sulauks tik popieriuje gaunantis 1000 litų. Kaip girdėjom premjero, algos didinimas ne paskutinį kartą minimalios mėnesinės algos. Manau, kad įvedus eurą vėl bus grįžta prie minimalios mėnesinės algos didinimo. Spalio 1-ąją Šiaulių miestas atidavė duoklę senjorams. Tarptautinės pagyvenusių žmonių dienos proga Šiauliai padovanojo begalę nemokamų renginių. Ekskursijų kvietė senyvo amžiaus žmonės pasimėgauti puodelių kavos ar arbatos miesto kavinėse, apsilankyti parodose ir koncertuose, pasportuoti sporto klubuose, pažiūrėti spektaklį Šiaulių dramos teatre. Visi šie renginiai buvo išties gausiai lankomi. Nuo pat ryto Šiaulių miesto senjorai būriavosi autobuso stotelėje, laukdami kelionės po Šiaulius ir ekskursijų į miesto įmonės. Didžiulis miesto keleivių vežimo bendrovės autobusas vos talpino visus norinčius nemokamai pakeliauti. Tarptautinės pagyvenusių žmonių dienos proga šiauliečius sveikino ir į ekskursijas palydėjo miesto valdžia. Šiauliai yra, manau, Lietuvoje bent jau išskirtinis miestas, kuomet mes senjoram ne tik deklaruojam, bet pasiūlome ir labai daug priemonių, kuriuose galėtų jie apsilankyti. Pirmiausia, mes kviečiame biudžetinės įstaigas atsiverti ir senjoram tą dieną parodyti tai, ką mes turime. Šiauliečiai tikino, nė nedvėjoja ir suskubė pasinaudoti galimybę apsilankyti nemokamuose renginiuose ir ekskursijuose. Tiesa, pagrindinės renginių dalyvės ir lankytojos buvo moterys, tačiau senjorai vyrai sakė dėl to tik apsidžiaugę. Man gerai visada tarp moterų. Kaip tas senjoras dar nereikalinga ar gera idėja? Nu, gal į gerą. Vis tiek kažką sužinai naują, kažką jau technologijas naujas, viską nauja. Dabar ekskursija, paskui spektaklis. Nu, paskui kur nors išmėgint, kaip ta kava. Labai puikia diena, labai daug renginių. Eisime į teatrą, būtinai. Reiškia, po to eisime gal į galerijas ir išnaudosim visą tą laiką, kuris skirtas mum. Ir autobusu važiuojam nemokamai. Labai įdomu. Ačiū, kad rūpinasi, kažkas tai organizuoja.
Nenorim užsisėdėti namuose, norim kažką pamatyti, pasižmonėti. Na, o Šiaulių dramos teatras po metų pertraukos ir vėl miestiečiams padovanojo spektaklį. Daugiau kaip 400 seniorų žiūrėjo praėjusiais metais geriausiojo titulą pelniusį spektaklį dviejų dalių romantinė istorija Duonkepio žmona. Neturėję galimybės patekti į teatrą, seniorai vakare dar galėjo apsilankyti koncertuose vakaronėse. Šiauliuose tarptautinė pagyvenusių žmonių diena minima jau 10 metus. Mūsų mieste iš viso yra apie 20 tūkstančių seniorų. Pagyvenusių žmonių dieną seniorams dėmesio negailėjo miesto politikai. Mero pavaduotoja Danguolė Martinkienė seniorus pati išlydėjo į ekskursiją. Politikės manimų seniorai ta miesto gyventojų dalis, kuriai pramogas dovanoti ypač malonu ir prasminga. Spalio 1-ąją pagyvenusių žmonių dieną seniorai susirinko žadėtų pramogų. Viena mėgstamiausių ekskursijos po miestą. Seniorai jos laukė dar gerokai iki atvykstant autobusui. Visi nekantravo greičiau apžiūrėti tai, ką siūlo miestas. Naujo ką nors pamatyti. Gražaus naujo. Ir geriau Šiaulius pažinti. Ir geriau Šiaulius pažinti. Jūs veš į gamyklą, ar įdomu jums? Labai įdomu. O kokia gamykla? Bet kokia. Bet kokia? Įdomu. Mes senai gamyklą bebuvom. Pensininkės pamiršom gamyklą. Norėm įdomu. Kur veš čia įdomu? Seniorų į ekskursiją išlydėti atvyko miesto mero pavaduotoja Danguolė Martinkienė. Politikė džiaugiasi, kad gali kartu švesti su iškilmingai nusiteikusiais seniorais. Labai džiaugiamės, kad turime tokią progą. Nuo 1999 metų minėti pagyvenusių žmonių dieną. Ir manau, kad turėtumėm tą daryti kasdien ir turėtumėm ne švenčių progą prisiminti vieni kitus, bet kasdien turėti šventę savo širdyje. Tai aš norėčiau palinkėti, kad šios gražios dienos proga visiems pagyvenusiems žmonėm netrūktų pagarbos. Po ekskursijos garbaus amžiaus šiauliečiai džiūgavo gavę neįprastą dovaną – aplankyti naujausias miesto gamyklas. Oi, Lezo ekonominė zona, mes net negalvojom, kad ten gali būti. Kur net įsivaizdavom, kurioje pusėje yra. Jo. Labai įdomu buvo. Ačiū. Nu, kad jūs būtumėt sveiki ir galėtumėt tą gražų savo amžiaus tarpsnį sutikti su gera nuotaika, su pami gražių savo gerų artimų žmonių ir be abejonės prisidėti savo patirtimi prie miesto gyvenimo, kad jaunimas turėtų pavyzdį iš kuo sekti. Tai gražios jums šventės mūsų mieste ir gero laiko kasdien mūsų mieste. Žymint Šeduvos gimnazijos stadiono renovavimo darbų pradžią, šiandien šeduviai ir miesto svečiai dalyvavo iškilmingoje kapsulės įkasimo ceremonijoje. Valdžios atstovai visiems susirinkusiems pažadėjo, kad jau po kelerių metų gimnazistai ir rajono žmonės galės sportuoti moderniame ir šiuolaikiškame stadione. Šiandien Šeduvos gimnazijai istorinė diena. Stadiono centre iškilmingos ceremonijos metu aidint gimnazijos himnui ir audringiems plojimams įkasta kapsulė, žyminti stadiono renovacijos darbų pradžią. Vyriausybės, rajono valdžios atstovai bei gimnazijos bendruomenė džiaugiasi, kad nuo 2008 metų rengtas projektas pagaliau bus įgyvendintas. Ir nebejoja, kad 2016 metų rugsėjo 1-ąją Šeduvos ir viso rajono sporto mylėtojai išves renovuoto stadiono atidarymą. Labai džiugi naujiena mokiniams ir ilgai labai laukta ta naujiena. Ir iš tikrųjų kiekvienais metais klausinėdavo direktoriau, kada turėsim stadioną. Bent jau 2016 metų rugsėjo 1-ą tikrai stadionas bus. Manau, kad mokiniui besimokant reikia ne tik teorinių žinių, bet reikia ir fizinio judėjimo. Fiziškai judėdamas žmogus yra sveikas, o kada jisai sveikas, jisai gali geriau mokintis, gaut daugiau žinių ir jas perteikti kitiems. Kaip pats dar neseniai dar mokiausi toje gimnazijoje, šitam stadione lakstėm ir net neprisimenu, ar buvo kas nors daryta kažkokioj tai vietoj statybų darbai ar dar kažkas. Tai sakau, man pačiam yra nuostabi diena, tikiu, kad Šeduviečiam taip pat nuostabi diena, tiek gimnazijos mokiniam, tiek
visam Šeduvos kraštui. Projekto vertė daugiau nei 2 milijonai 200 tūkstančių litų. Valstybės investicijų programos lėšomis bus tvarkyta futbolo aikštė, įrengtos krepšinio ir universali aikštelės, šuoliadobė bei įrengtas rutulio stumimo sektorius. Vyriausybės atstovai neslepia, kad džiugsminga diena švenčiant renovavimo darbų pradžią netrūksta ir rūpešių. Mat švietimo ministerija esą skeptiškai žiūri į šį objektą, o rajono savivaldybė tam lėšų skirti negali. Nepaisant to, tikimasi, kad reikiamas lėšas pavyks rasti per artimiausius kelerius metus. Tie pinigai nėra taip paprastai gaunami. Rangovas jisai padarys, tik tai svarbu rasti pinigus. O mes su premjeru ir šiandieną susitiksime, aptarsime, na, kitiem metom galvojame, kad milijoną rasime, o dar kitais pabaigsime ir bus viskas. Pradėtas įgyvendinti projektas visų labai ilgai lauktas. Radviliškio rajono vicemeras, anksčiau vadovavęs Šeduvos gimnazijai, neslepia, kad šiandien nuo širdies nusirito akmuo, mat pagaliau pavyko ištiesėti jau senokai gimnazijos bendruomenį duotą pažadą. Išeidamas su tokia širdimi skaudančia, kad nepadariau viską, ką aš buvau žadėjęs. Aš buvau įsipareigojęs dirbdamas čia, kad mes turim padaryti pavyzdinę visom prasmėm Šeduvos gimnaziją Lietuvoje. Ką pažadai, tai ištiesiek, kad neskaudėtų širdis, tai šiandien džiugi diena visiems, man ypatingai. Nes turėti Šeduvai stadioną galės tikrai pavydėti, bet svarbiausia tai, kad vaikai galės kur praleisti laisvalaikį. Kad Šeduvos gimnazija pagaliau turės modernų ir šiuolaikišką stadioną, itin džiugi naujiena sportiškiesiems gimnazistams, įvairiausiose varžybose užkopintiems ant apdovanojimų pakilos. Jau nuo 2007 metų Šeduvos gimnazija yra pripažinta sportiškiausia rajono mokykla. Jos moksleiviai ir komandos dalyvauja visose rajono varžybose ir užima prizines vietas. Neretai pasidabina ir aukso medaliais, o specialiojo ugdymo skyriaus moksleiviai skina laurus visame pasaulyje. Tiek šį vakarą. Netrukus žiūrėkite kriminalinių ir sporto įvykių apžvalgą bei orų prognozę. O infostudija darbą tęs rytoj tuo pat metu. Primename, kad nuo šiandien infostudiją galite žiūrėti ir raiškiuoju HD formatu internetu Šiaulių televizijos puslapyje www.stv.lt. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Šiaulių apygardos teisme 32 metų vyriškis išklausė 13-ąjį nuosprendį savo gyvenime. Šį kartą Vytautui Varanavičiui pateikti kaltinimai dėl nužudimo prieš 5 metus. Naujųjų išvakarėse naujojo Akmenėje Varanavičius metaliniu strypu mirtinai uždaužė pažįstamą vyrą. Kodėl nepaaiškino? Varanavičius ir tiriant nusikaltimą ir teisme savo kaltę kategoriškai neigė. Jis tvirtino, kad lemtingąją dieną įvykio vietoje iš viso nebuvo. Tačiau liudytojai matė, ką kita paneigė Varanavičiaus atsikalbinėjimus. Respublikos gatvės daugiabučių gyventojai pažinojo Varanavičių, matė, kaip jis gatvėje aiškinosi santykių sauka, vyrai susistumdė, Varanavičiaus rankoje atsirado metalinis strypas, vėliau nukentėjęs rastas gulintis ant žemės. Teismas konstatavo, kad Varanavičiaus kaltė yra įrodyta ne tik liudytojų parodymais, bet ir kita byloje surinkta medžiaga. Vytautą Varanavičių už padarytą nusikaltimą teismas pripažino kaltu ir nuteisė jį kalėti 11,5 metų. Užmuštojo šeimai jis turės atlyginti apie 1700 litų turtinę ir 35 tūkstančių litų neturtinę žalą. Daugiau kaip 1000 litų nuteistasis turės atlyginti valstybei už proceso išlaidas. Kaip jau minėta, Varanavičiui šis nuosprendis jau 13. Po žmogžudystės pabėgęs į užsienį nusikalto ir ten. 12-ąjį nuosprendį vyras išklausė 2012 metų vasarį Ispanijos karalystėje. Ten jis už turto pagrobimą panaudojant fizinį smurtą nuteistas kalėti 6 metus ir 4 mėnesius. Pagal Lietuvos ir Ispanijos teisėtvarkos institucijų susitarimą Varanavičius po nuosprendžio spalio 2 dieną turės būti grąžintas į Ispaniją toliau atlikti ten jam paskirtą bausmę. Po pietų apygardos teismas nuosprendį paskelbė dar 2 žudikams. 35 metų 8 kartus teistas telšiškis Tomas Vargalis ir 34 metų 2 kartus teistas Mindaugas Višinskis už itin žiaurų sugerovo nužudimą kalės po 15 metų. Šiaulių krepšinio komanda pergalingai pradėjo naująjį sezoną. Namų aikštėje Gedimino Petrausko auklėtiniai rezultatu 93-87 nugalėjo Prienų krepšininkus. Pirmasis 20 mačio minučių lyg iš natų žaidė aikštelės šeimininkai, netruko įgyti svaraus pranašumo, tačiau po ilgosios pertraukos šiek tiek stabtelėjo ir leido varžovams atkurti intrigą. Nors šiauliečiams dominuoti iki akistatos pabaigos nepavyko, startas naujajame sezone buvo sėkmingas. Po pergalio pasibaigusių rungtynių šiauliečių strategas sakė, kad auklėtiniams teks išmokti
pamoką, jog privaloma žaisti visus keturis kėlinius, gerbti kiekvieną varžovą, žiūrovus ir save. Kitas rungtynės šiauliečiai žais jau rytoj. Jie namuose stos į kovą su Klaipėdos Neptūno komanda. Lietuvos futbolo A lygos čempionate paskutinį kartą šiame sezone susitiko dvi Šiaulių apskrities komandos. Pakruojyje vykusio apskrities derbio metu per 150 žiūrovų intrigos nesulaukė. Šiaulių ir Kruojos akistatą rezultatų 4-1 laimėjo aikštės šeimininkai. Dar pirmajame kėlinyje susikrovusi solidžią persvarą, Kruoja savo pranašumus suabejoti neleido. Ir iškovojusi pergalę pakilo į antrąją turnyrinės lentelės vietą. Šiauliai su 29 taškais išlieka 8 turnyrinės lentelės pozicijoje. Rungtynėse Kruojai 2 įvarčius pelnė Robertas Vėževičius, po kartą pasižymėjo Richardas Beniušis ir Tomas Briškys. Šiaulių komandai vienintelį įvartį pelnė Jevgenijus Morozas. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Ketvirtadienį sinoptikai žada tokius pat malonius orus. Nors šią nakt oro temperatūra sieks vos 3 laipsnių šilumos, dieną dangoje sukinėsis lietaus nežadantis debesys, o termometro stulpelis kils iki 13 padalos. Bus giedra ir saulėta, tad skėčių tikrai neprireiks.